Sveiki, mano vardas Ugnius Savickas ir dar kartą susitinkame Verslo tribūnos podcastuose. Labai smagu šiandien turėti svečiuose Eglę ir Tadą. Labas. Labas. Pristatysiu žiūrovams ir na, kaip čia, formaliau. Ne? Eglė Šime, labai smagu pasimatyti dar kartelį. Krovinių vežimo geležinkelių bendrovės, LTG Cargo generalinė direktorė. Ir Tadas Jonušauskas, SEB banko verslo bankininkystės tarnybos vadovas. Temą paėmėm ir labai tokią ant bangos, ir labai populiarią, ir kaip ruoždamiesi kartu kalbėjome, to pačiu labai kompleksišką. Ne? Jeigu taip ją imti taip, kaip pagal raidę rašom, transporto sektoriaus tvarumas, tai atrodytų iš tiesų labai labai platu. Tačiau kita vertus yra, man toks asociacija, gal tokia metafora gimė, toks liktai didelį dramblį reiktų suvalgyti. Tai ją kažkaip tai norisi paskui lygtai gal smulkinti, ieškoti, žiūrėti, tai kurgi čia ir kokie klausimai svarbus. Bet tematika reikšminga, tam tikri užsibrėžti tikslai Europoje, tam tikra reguliacija, nežinau, tam tikros, nu, čia kalbėjom ir politinės darbotvarkės, ir įrankiai, kaip čia motivuoti tuos verslus. Pabūkim šitoj temai, panagrinėkim šitą temą dviem perspektyvom. Viena perspektyva vat, banko ir kaip finansų rinkos dalyvio ir gal net kartais ir įrankio ir lygiai taip pat jau šiuo atveju transporto sektoriaus, reiškia, industrijos veikėjo, žaidėjo, nežinau kaip čia teisingas pavadinimas, kur jau realiai tai galėtų būti realizuojama. Tadai, tvarumas, transportas, Ir šiuo atveju banko vaidmuo. Galim šitoj vietoj tokią įvadą pasidaryti ir to pačiu tam tikrą apžvalgą. Kaip apskritai jūsų darbotvarkiai šitas klausimas yra šiuo metu? Kiek jisai jau verda, ar dar čia tik tai įgyja kažkokią tai pradinę formą ir kaip jūs su tuo dirba? Taip. Geras labai klausimas. Mūsų vidiniai virtuviai tvarumas yra vadinamas nauja atitiktim. Ok. Tai reiškia, kad jis yra išvertus anglišką posakį kairėje, dešinėje ir centre. Mm-hmm. Viena vertus jis yra labai prasmingas pats iš savęs ir CEB bankas mato save kaip visuomenės dalį ir nori pozityviai prisidėti formuojant savo kapitalų ir patarimais mūsų ateitį ir dabartiniams kartoms užtikrinti ir ateities kartoms užtikrinti gerą gyvenimą. Iš kitos pusės, kaip ir pats minėjai, bankas tam tikra prasme, bet kuris bankas, finansų industrija, yra tam tikra prasme įrankis. Per kurį Europos centrinis bankas savo reguliacinių tsunamių bando pasiekti tam tikrus tikslus. Vat, kad tai iliustruočiau, pavyzdžiui, ABS bankas Lietuvoje visai neseniai parengė daugiau nei 100 punktų planą, kaip adresuos su tvarumu susijusias rizikas ir iššūkius konkrečiai tik Lietuvoje. Jeigu manote, kad tuo 100 punktų viskas baigsis, klystate. Okay. Bet galbūt tvarumas, kaip ir sakė, yra labai plati sąvoka. Mano galva, kadangi šį kartą kalbame apie transportą, galbūt vertėtų šiek tiek susiaurinti šitą sąvoką ir mano galva per šiltnamio efektą sukeliančių dujų emisijų prizmę tai pažiūrėti. Mes lyg ir pasaulyje turim konsensusą, kad šitų dujų emisijos koreliuoja tiesiogiai su klimato atšilimu. Turim įvairių scenarijų, kiek mes tą klimatą apšildysim priklausomai nuo to, kokias politikas globaliai priimsim. Paryžiaus susitarimas lyg ir jau tyliai yra sutinkama, kad galbūt nepavyks mums po 1,5 laipsnių Celsijaus palysti, dabar kalbam apie galbūt apie 3 laipsnius, kas reiškia, kad mūsų bendras vidaus produktas globaliai bus paveiktas dėl to. Kodėl aš norėjau atsiremti į emisijas? Emisijos turi įtakos klimato atšilimai,
klimato atšilimas paveikia mūsų biosferą, kuri yra iš esmės pagrindas, ant kurio mes stovime. Biosfera paveikia visuomenę, visuomenė paveikia ekonomiką, ekonomika kenčia. Uždaras ciklas toks. Taip. Mhm. Ar, ir taip, aišku, norisi lyst gilyn ir labai įdomu paklausti, suprantat, ar čia nėra taip šakė man vandens? Nu, toks, nu, kaip sako, šieno kupetoj, čia mes sprendžiam vieno šiaudo klausimą. Nu, taip, čia taip pilietiškai gal, ne, toks, ar pavyks, ar gal jaučiat, ne, poveikį, vat, jūs kaip instrumentas šitoj visoj tematikoj, jaučiat, kad turit galę ir įmanoma, paskui mes Eglės klausytelsim apie, irgi apie tas priemonės ir reakciją, bet turit pakankamai instrumentų. Veikia šitas sumanimas? Turbūt keli niuansai iš šitam atsakymė yra. Numeris vienas, vienareikšmiškai atsakyti turbūt dar negalima, nes yra šiek tiek per anksti. Nes tikriausiai vat, klimato kaita ir su ja susiję visi reguliaciniai pokyčiai ir mūsų gyvenimo pokyčiai tai yra, turbūt yra mūsų kartos vat, tas didysis pokytis. Ne? Tai mes iš tikrųjų visi mokomės, tiek reguliuotojas, tiek bankinė struktūra, tiek verslai, visa visuomenė, kaip tai veikia, ta pati reguliacija yra labai dinamiška. Mhm. Aš manau, kad kaip įrankis finansinė industrija turi potencialiai tam tikros galios per kapitalo prieinamumą Taip. Ir jo ribojimą visų pirma ir visų antra per kapitalo kainą. Mhm. Toje vietoje, manau, finansinė industrija gali turėti poveikio ekonomikai ir čia jau mano asmeninė nuomonė spekuliuoju, galbūt dėl to Europos Centrinis Bankas ir pasirinko bankus tokį kaip būdą. Tokį įrankį prieiti prie didžiosios dalies pasaulio ekonomikos. Ok. Eglė, skaičiai, kuriuos aš buvau radęs, man tai ten kosmosas kažkoks. Sumažinti ten 90% ir aš net neįsivaizduoju, kokie čia kiekiai ir apie ką šitas pokytis. Ar čia tai reiškia, kad absoliučiai čia turim, lyginant su žmogumi, tai transplantacija, nežinau, visų organų, smegenų ir nu, vat, visko, ar tai yra, nu, va, tai paimam, susitvarkom, padarom, pakeičiam ir uždarom klausimą ir, na, nu, taip sakant, išsprendėm, vat, kaip, kada sako, pokytį atlikom ir važiuojam toliau. Geležinkelių kontekste, vežėjas, nežinau, ar kada mačiau paskutinį kartą, tokį dūmais rūkstantį kokį nors lokomotyvą, lyg tai nebepastebiu, bet jūs reikšminga ekonomikos dalis ir reikšmingas dalyvis visoj tokioj temoj, jeigu imam vat, būtent emisijas ir reiškia klimato pokyčių sukeliančias šitas taršas visas. Ar jums tam pokyčiui gyvendinti užtenka vidinės valios ir tos žinios, ar pavyzdžiui, vat, reikia instrumento, kur sakytų, ne, dar žiūrėkit jums ir štai per kapitalą vat, jums įrankį vieną panaudosim. Gal čia toks platus klausimas, bet tuo pačiu kaip jūs klausimas. Šitą temą priimat kasdienybėje pas save? Tai aš pradėčiau nuo to, kad visų pirma, mūsų visa strategija yra paremta tvarumu. Ir mūsų misija taip ir skamba, kad mes jungiame verslus ir žmonės tvaresniai ateičiai. Mhm. Tai yra pirmas dalykas, turbūt, ką organizacija gali pasisakyti, prieš pradėdama strategiją įgyvendinti, nes strategijos žinoma, ar ne, pasirenka du kelius, gulėti stalčiai arba būti įgyvendinamos. Tai aišku, kad įgyvendinti strategiją, tos poveikio priemonės, ir turbūt visi supranta, kad tos poveikio priemonių turi būti daug. Nes kaip ir bet kuris pokytis, ar organizacijoje mes darom pokytį, ar ne, tai pasipriešinimas jam yra begalinis. Kuo daugiau priemonių turi, kuo turi daugiau argumentų, tuo lengviau tą pasipriešinimą gali pramušti. Tai ar bankų pozicija ir bankų politikos mums padeda, ar padės ateityje, tikrai taip, bet ar tai yra pakankama, tai tikrai ne. Tai tos poveikio priemonės turbūt turi būti labai labai įvairios nuo Europos Sąjungos reglamentavimo, sakyčiau, nuo jo galbūt konkretizavimo, nes dabar mes tiesiog turime iškeltą tikslą 30 metais 30% daugiau negu 300 km važiuojančio krovinio perkelti ant geležinkelio arba tvaraus transporto. Tai reiškia, kad turime kombinuoti transportą, tai yra jungti
geležinkelį, vandenis, orą ir kelius. Bet jeigu mes pasižiūrim į emisijų skaičius, ar ne, tai transporto sektorius iš tiesų daro didžiulę įtaką CO2 emisijoms. Tai 31,2%, jeigu gerai pamenu, yra transporto sektoriui. Aišku, negalim nurašyti visko ant kelių. Tai. Čia yra bendras transporto sektorius. Kelių transportas sudaro viso to 31%, 95% didžiąją dalį, bet 60% iš viso to yra lengvieji automobiliai. Tai kiekvienas, aš norėjau pasakyti, pradėkime nuo savęs. Okay. Aišku, likusi dalis, tie 36% sunkiasvorio transporto priemonių sukuriamo CO2 irgi labai yra svarbi dedamoji. Ypač žiūrint į ateities perspektyvą, nes mes matome, kad kai kurie sektoriai, tokie kaip energetika, pramonė, mes matom, kad tikrai dirba su CO2 emisijų mažinimu ir jų skaičiai krenta. Deja, transporto sektoriuje tie skaičiai kyla labai dėl įvairių priežasčių, ypatingai dėl gausėjančio transporto priemonių mūsų keliuose. Tai geležinkelio rolė čia, sakyčiau, yra ganėtinai įsivaizduojamai pagal keliamus tikslus ganėtinai reikšminga. Nes būtent, kas važiuoja ilgesniais atstumais negu 300 km, galėtų važiuoti geležinkeliu. Kad iliustruoti, kaip visa tai atrodo apčiuopiamai, ar ne, tai pavyzdžiui, mes turim tokį maršrutą, kuris važiuoja nuo Kauno iki Vokietijos Duisburgo terminalo. Ir tai yra virš 1500 km. Ir į Kauną atvažiuoja kelių transportų, toliau mes važiuojam geležinkeliu iki Vokietijos Duisburgo ir iš ten jau toliau arba į uostą, arba į Olandiją, Belgiją, tas krovinys išvažiuoja vėl kelių transportų. Tai puikus kooperavimas pavyzdys. Tai šiuo traukiniu važiuoja 36 užkrauti vilkikai. Ką tai reiškia? Tai vienas traukinys, kuris nedalyvauja tam pačiam eisme su krovininiais vilkikais keliuose. Patys turbūt esam ne kartą vasarą bandę nuvažiuoti prie jūros ir žinome, ką reiškia važiuoti tokiu keliu. Ypatingai paskutiniu metu, kai vyksta daug remontų, tai ne tik, kad užimtumas kelių yra didelis, jo kokybė yra prasta, bet ir eismo įvykių daugėjo tokiais atvejais. Tai mes vėl grįžtam prie to tvarumo sąvokos išplėtimo tam tikrą prasme, nes mes žiūrime ne tik CO2 emisijos prasme, taupimo, mažinimo prasme, bet žiūrime bendrai to avaringumo visuomeniai naudos visais aspektais, sakyčiau. Bet taip, čia pasakojat ir prisimenu, bičiulis man berods Norvegijoje keliavo, sako, užvažiuoji vat ant vagono, automobilį, reiškia, paparkuoji, keliauji į kupę, miegi, per naktį tave ten nugabena kažkiek šimtų ten tų kilometrų, sako, labai patogu, sutaupai laiko, tu pačiu pailsės, o toliau judu jau ten vėl su savo automobiliu, jeigu ten reikia kažkokį tai išlaikytą mobilumą. Bet man taip atrodytų, nu, pakankamai infrastruktūra, nu, tokia reikli investicijoms, ne? Turim tas vėžes, turim tos bėgius, kad taip sakyčiau, kad štai atsirado kažkokia ten nauja vėžė ar ten kažkur nauja, kaip koks nors turbūt avija versle, tai ten pasakė, kad štai atidarėm naują kryptį ir ją turim. Geležinkeliams atidaryti naują kryptį, suprantu, nėra čia taip labai lengva ir paprasta ir tai iš tiesų yra tokios esamos infrastruktūros, nu, turbūt aplipdymo ir įveiklinimo klausimas. Bet to pačiu, ką girdžiu, tą naujų paslaugų paiešką, kaip tai galėtų būti naudojama, kiek tame, nežinau, vat, jaučiat irgi, taip pat kalbam, instrumento poveikį arba pagalbą, sakytumėt taip, va, imam naują paslaugą, paleidinėjam kokius nors spec vagonus, kur automobilius galim gabent su spec vagonais, kur vairuotojai gali miegoti ir štai ten gal gaunam, va, kažkokiam geresniam sąlygom kapitalą, ar taip jaučiam labai palaikymą, ar čia vis tiek dar reikia labai kovoti su tuo, kad to reikia, kad, kaip sakot, akcininkas iškelia tikslus, bet ar duoda priemonės. Aš čia nenoriu gal taip labai kritikuoti ir veltis į kažkokią politinę darbotvarkę, bet žiūrint vis tiek iš tos ekonominio kažkokio dėsnio, ekonominės logikos, atranda čia tam erdvę? Ar mes rinką jaučiam? Aš sakyčiau, kad jaučiam. Aš galbūt vėl grįšiu prie to jau ne keleivių gabenimo, bet krovinio gabenimo. Tai mes iš tiesų turim šiandien dienai 3 intermodalinius maršrutus. 2 turime Lietuvoje, nors Lietuvoje tą 300 km atstumą išgaudyti yra sudėtinga, bet vis tiek vežam iš uosto krovinį į Kauną ir Vilnių.
ir lygiai taip pat turim jungti su Vokietija. Tai labai gerai matėm, čia vat ir galima pamatuoti, paskata yra ar nėra. Tai paleidus, tik pradėjus operuoti Duisburgo traukiniu, traukinio užimtumas siekia vidutiniškai apie 30%. Mhm. Prieš 3 metus, prieš 2 su trupučiu metų. Ne? Šiandien dienai mes vidutinį užkrautumą turim 70%. Ir tas užkrautumas, jisai tikrai galėtų būti geresnis, jau nekalbu apie Lietuvos maršrutus. Lietuvos maršrutai yra pilnai užkrauti ir turim poreikį didesnį negu mūsų galimybės. Mhm. Tai aš sakyčiau, kad įvardinti, kuri ta priemonė veikia, yra sudėtinga. Ta. Ar šiandien dienai mes manome, kad banko įtaka ir žaliųjų paskolų reguliavimas yra juntamas, tai turbūt, kad ne, nes, kiek žinau, tas procentas dar labai mažas, skirtumas yra labai Taip. Mažas. Bet priemonės yra paveikios, tai turbūt čia yra kompleksas, vėlgi, kaip minėjau, pačių įmonių strategijos. Pas mus tikrai ateina organizacijos, kurios sako, va, mes pirmą kartą bandysim vežti, bet norim, nes mūsų klientai to prašo. Mhm. Mes kartą metuose visiems savo klientams, kurie dalyvauja intermodaliniuose vežimuose, išduodame CO2 sertifikatus. Tai yra suskaičiuojam, kiek jų pervežti kroviniai sutaupė CO2. Mhm. Ir tas sertifikatas yra patvirtinta metodika, įrodymas, kad suskaičiuotas tos CO2 emisijos ir jie juos naudoja gamintojams įrodyti, kad jie gali dirbti kombinuoto vežimo būdu, o aš kaip suprantu, gamintojai, didieji gamintojai jau to pradeda reikalauti. Ar tai yra jų strategijose, ar tai yra ateinantis išoriniai reguliavimai, ar čia vėlgi ateina tos ESG ataskaitos rodiklių, didžiosiams įmonėms reikalavimas pristatyti savo rodiklius, pamatuoti sunku, bet skaičius iš esmės nuo 30% iki 70% rodo didžiulį pokytį. Tai gal galėčiau pridėti vieną gana artimą pavyzdį. Vienas iš tokių gamintojų yra turbūt IKEA. Tikrai taip. Kuris yra didelis Sebo grupės klientas. Ir vat, pavyzdžiui, sutikčiau su Egle toj vietoj, kad šiuo metu finansų industrija nėra tas lazda ir morkos ta paralelė. Jinai tikrai šiuo metu dar turbūt labiau yra tokiam komunikacinėje stadijoje, nei iš tikrųjų priemonių taikinimu, negatyvių priemonių taikinimu. Bet tokie didžiuliai gamintojai kaip IKEA matyt nori lyderiauti savo bent jau sektorioje globaliai ir jie vienareikšmiškai skatina savo tiekėjus tvariau vykdyti savo veiklą. Kalbam apie tos trečios kategorijos emisijas, kur yra ne tavo konkrečios emisijos, bet tavo tiekimo grandinių emisijos, kas yra šiuo metu pusiau mokslas, pusiau menas tikriausiai vis dar. Bet akivaizdu, kad tos emisijos egzistuoja, jas suskaičiuoti galbūt dar vis dar yra labai sudėtinga. Tai va toj vietoj, mano galva, tas veikia pozityviai į Eglės verslą. Nes tie vežėjai kažkurį tai dalį krovinio perkelia į traukinį. Čia labai įdomu, toks, nu, taip kompleksiškai viskas, sakykim, taip iš vienos įmonės perspektyvos, šiuo atveju vat, ten bankui vertinant kažkokią, ne, tarkim, ten, ar tai rizikos laipsnį, ar tai tą patį kapitalo kainos, ne, klausimus, bet žiūrim, kaip tai, na, toks netiesioginis poveikis. Jo, netiesioginis poveikis į gerokai plačiau, čia kaip koks nors atsekamumas prekių kilmėjai, ar ten žaliavų kilmėjai, taip ir čia šiuo atveju vat, tavo poveikis. Na ir matyt, čia vat, geras pavyzdys, galbūt vat, šiuo atveju IKEA aptarinėjom kaip tam tikrą verslo, netgi turbūt kultūrą, ne, ir vertybinę perspektyvą. Kai čia turėjom Lietuvoje ir gal taip, bet turim dar vis tą neišspręstą iki galo vieno vamzdžio klausimą, reiškia Kuršių Mariose, kaip tuo metu reagavo IKEA, ne, ir kaip labai buvo svarbu, kad žiūrėkit, okei, šito tiekėjo netgi pakuotėje, ne, neturi būti, ne, toks, taip. Bet čia labai aiškiai vertybinė pozicija, čia nei reguliuotojas turbūt, nei banko kapitalo kaina, ir čia turbūt ilgo laikotarpio tam tikra branda pilietinė, ne, ir susivokimas. O bankė, tada jaučiat, kad jau prasideda šiek tiek, ar bent yra vilties, kad tas labiau tas vertybinis būtų apsisprendimas arba tokia iniciatyva ateiti ir sakyti, žiūrėkit, gerbiamas mano bankė, aš vat noriu daryti tą ir tą ir pradėkime apie tai kalbėtis. Ar visgi jaučiat, kad dar toks
Nu, turiu meni, ar čia yra ekonominiai argumentai tokiam, ar labiau vertybiniai. Mhm. Nu, čia aš gal aš vėl prie tos morkos ir lasdos, bet norėtųsi, kad labiau morka veštų visą tai į priekį. Sutinku vienareikšmiškai su morka lengviau nei su lasdos. Taip, taip. Aš manau, kad, aišku, pats klausimas yra niuansuotas, tai aš kelias gal situacijas aptarsiu. Mano galva, finansų industrija nėra viena lytė šitoje temoje. Taip. Mes turim tuos globaliuosius vakarus, kurie, paskui prie jų prieisiu, bet kurie bendraja prasme lyg tai yra susiligiavę, kad bent jau yra sutarę teoriškai, kad vat, tam tikri dalykai yra teisingesni nei kiti. Patys iš savęs, jau vien dėl to, kad jie yra mums pozityvus. Ir tada mes turim bankų sektorių ir finansų industriją, kuri yra tie globalieji pietus. Ir ten, mano supratimu, to supratimo nėra. Dar netiek daug. Mano galva, ten požiūris yra labiau kaip į galimybę, nes taiga tavo konkurencinis pranašumas padidėjo, ne, nes nemažai didžiųjų finansinių žaidėjų staiga pasitraukia iš tam tikros sektoriaus, tam tikros geografijos, kažkokios tai veiklos. Taip. Padėjus globalius pietus į šoną, net ir vakaruose pas mus, mano galva, tikrai yra niuansų. Šiuo atveju aš turiu tokią gan įdomią perspektyvą, nes prieš gerus 4 mėnesius pakeičiau savo darbą, perėjau iš vienos didžiausių amerikietiškų finansinių industrijos žaidėjų į pavadinkim taip, regioninį skandinaviškos kultūros banką. Galiu ranką prie širdies pridėjęs pasakyti, kad vis dėlto taip pat turbūt kaip ir su ta IKEA, jaučiasi žymiai daugiau vertybinio požiūrio į patį klausimą. Taip. Kita vertus, aš tai netgi žiūrėčiau labiau per pragmatišką prizmę. Tai yra, iš esmės, mes jau turbūt visi sutinkam, kad tas klausimas yra aktualus. Klausimas pats iš savęs, apie tvarumą nėra apie nieką. Taip. Tai jeigu jis yra toks, tai reiškia, jeigu tu planuoji ilguoju laikotarpiu, darai savo rizikos valdymą, tau jau reikia tą raumenį pradėti auginti. Mm-hmm. Net jeigu ir nieks nestovi už durų ir nelaukia su ta lazda, kurią mes čia minim. Tai nėra tik taip poetiška vertybė, tai yra iš tikrųjų konstruktyvus rizikos valdymas. Tai toj vietoj mes matom tą tikrai, Sebo grupį vienareikšmiškai. Mm-hmm. Galų gale turim mūsų vadinamą Brown indeksą, kuriame žiūrim į finansavimą emisijų iš tam tikrų taršesnių sektorių, pavyzdžiui, nafta, dujos, elektros skirstimas. Kita vertus turime žaliąjį indeksą, kuriame skaičiuojame savo tvarias paskolas ir ten turime, abiejose pusėse turime gana aštrius tikslus. Mhm. Tai nėra tik tai deklaracija, tai yra tam tikri tikslai, kas pusmetį, kas metus, šalies mastu, Baltijos kaip regiono ir grupės mastu. Ir mes tuos tikslus bandome pasiekti. Tiek vienoje pusėje galbūt mažinti tam tikrą taršių sektorių finansavimą ir kitoje kaip tik, žodžiu, skatinti tą tvarui. Mhm. Man čia labai suskambėjo, žinai, šiek tiek gal ir praplečiant dar tą diskusiją, tai ar pačiam treniruojantis, čia aš taip alegorijom galbūt, ar pačiam treniruojantis įmanoma pasiekti tokių gerų rezultatų, negu treniruojamam treneriu. Aš visą laiką sakyčiau, kad tikrai, kai kažkas tave paskatina ir yra ta išorinė paskata ir motyvacijos nukritimus pakelia, yra daug lengviau. Tai prie ko aš vedu, kad labai smagu, kad yra sąmoningų verslų, kurie turi savo strategijas įsirašę ir tas strategijas vykdo. Bet vėlgi, norėdami turėti pokytį platesnių mastu Europos, ar kalbėkim, na, viso pasaulio, ar kažkurių didžiųjų valstybių mastu, tai be to trenerio, kuris surašo taisyklės, kartais labai griežtai prižiūri tų taisyklių įgyvendinimą, aš sakyčiau, rezultato pasiekti neįmanoma, nes mes dabar esam toj situacijoje, kur mes turėjom kaip ir tokį
na, arbitrą, kuris pasakė, žiūrėkit, va tikslai tokie, ar ne? Ir kaip pats sakai, tų tikslų jau galim šiandien dienai, nelaukiant 30 metų, nors tas pirmas milestone'as buvo 30 metai, sakyti, kad mes nepasiekėm, Europa nepasiekė savo 30 metų tikslų nei logistikoje, nei bet kuriam kitam sektoriui, ar ne? Ir tą konstatavus, tada tu jau turėtum galvoti apie kažkokias drąsesnės reguliacinės priemonės, kurios yra taikomos visos Europos Sąjungos mastu. Aišku, vėlgi čia yra susitarimų klausimai, bet šiandien dienai manau, kad šitoje kryptyje užsibriežtiems tikslams pasiekti jau reikalingas truputėlį ir lazdos principas. Nebent tie tikslai keisis. Vėlgi čia turbūt jau ne mūsų sprendimas yra. Bet šiandien tau paskatinimo tikrai aš manau reikia. Nes labai tokie vėl gal du aspektai man kirba. Viena vertus, tai, kaip ten sako, never been there, niekada to nedarėm, nei, kas gali pasakyti, kad tikslai adekvatus. Nes, na, iš tiesų, gali pasakyti, štai, va, iškeliu tokius tai ambicingus tikslus, o dabar jūs, mėlėjai, eikit susigalvot priemonės. Ne, nu, va, taip apie strategijas ar strateginį valdymą, žinai, kalbam, kai, bet tai tada, žinai, kai jau strategiją pasidarėm, grįžtam pas akcininką, sakom, žiūrėk, all good, bet va, tiek kapitalo reikės, arba štai, tokie bus rezultatai. Tai, žinai, tai tada jau yra dialogas, kur gali susitart šitie tikslai prie tokių sąlygų. Tai šiuo atveju taip, aš girdžiu ir tą nu, reguliacijos matyti įrankį, kur kai tu turi tokį nu, labai, kaip čia, masinį arba visuotinį tikslą, kur jau ten nebegali smulkintis ten, ar priemonėlė taip, tokia, ar taip. Čia kapitaliukas tok, nu toks, jau ten ne čia ripikinė, ten turi sakyti, žiūrėkit, trendas arba visi mes visa du mokestis, taršos mokestis įsidedam. Netgi dabar, tai pavyzdžiui, yra pasakyta, kad visos šalis turi įsidėti su du taršos mokestį ir tą mokestį rinkti. Ir dėja, ne visos šalis jų turi tame tarpe Lietuva. Nes čia lygiai taip pat galvojau, kažkada su vienu irgi vienos įmonės vadovu teko diskutuoti apie trendus ir versus ten spaikus. Ne, nu, toks yra, kai jau sakom, tai yra reikšmingas trendas, kartai sakom, nu tai žinai, tokia dabar mada ir ten paskui žiūrėk, išsikvėps, jau net ir prieš šitą pokalbį kalbėjom, jau kai kurios industrijos sako, gal čia mes per stipriai, reiškia, nubėgom į priekį, gal čia mes per daug ambicingai tikslus išsikėlėm, gal dar, o čia kalbėjom apie ten elektrifikaciją, reiškia, transporto gamintojų ir panašiai. Tai čia toks labai įdomus nu, balansavimas tarp to, kad būkim lyderiai, bėkim pirmieji, bet to tarpu nepabėkim iš teritorijų, iš rinkų. Tai ką irgi minėjo, ta, ne, kad tada atsilaisvina erdvės, o ten įkelia koja, kurie dar okay, jaučiasi su, reiškia, tuo vadinamu rudu kapitalu ir jiems ten viskas gerai. Čia toks labai labai kompleksiškas reiškinys. Bet aš galvoju, kad kadangi automobilių pramonė, va čia padiskutavom apie tą sprendimą truputėlį trauktis nuo elektrifikacijos, tai tik didžiulis privalumas geležinkeliams, kurie ir toliau elektrifikuojasi ir toliau juda savo tvarumo kryptimi. Tai. Bet labai įdomu, Eglė. Labai iš tiesų naudą. Praskleiskim biškį, kaip čia, ateities perspektyvų užuolai darba, jūsų ketinimai, jūsų ką jūs darot, kam ruošiatės, ką analizuojat šiuo metu, kas jūsų darbotvarkiai, kalbant apie taršos mažinimą ir kokios priemonės, labai įdomu. Tai pagrindinė priemonė, turbūt, kurios visi laukiam, tai yra pagrindinio mūsų koridoriaus, taip vadinamo, jungiančio Klaipėdą Vilnių elektrifikaciją. Tai šiuo koridorium pravažiuoja šiandien dieną apie 50% krovinių. Tai visą mes krovinį, kuris važiavo dizeliniais lokomotyvais, už poros metų vešime elektriniais lokomotyvais ir tikėtina elektra bus pagaminta iš atsinaujinančių energetinių šaltinių. Tai kas jau yra tikrai labai senai na, vyrauja kaip tendencija Europos Sąjungos šalyse, tai yra, kad elektriniai lokomotyvai dar plus užmaitinami atsinaujinančią energiją. Tai elektrifikacija, aišku, infrastruktūros investicija, kuri jau buvo suplanuota anksčiau. Taip. Mes kaip vežėjas turim operuoti to infrastruktūroje. Tai mūsų didžiausia investicija yra šiuo metu vykstantis elektrovežių pirkimas, elektrinių lokomotyvų pirkimas. Jisai jau yra finišo tiesiojoje, nėra taip, kaip automobilį čia sakom, kad ilgos eilės sulaukti automobilio, tai žinokit, lokomotyvų reikia laukti 2-3 metus. Taip.
Tai mes šitą konkursą vykdome, aišku, įsigijame ir papildomo parko, tai yra vagonų. Ir čia didelės iniciatyvos, bet galiu papasakoti ir apie tokius pavyzdžius, kur mūsų darbuotojai, iš tikrųjų mūsų darbuotojai turi galimybės teikti idėjas, kaip galima tobulinti veiklą per kelis aspektus. Tai viena iš tokių iniciatyvų, kurią visai nesenai džiaugiausi, mūsų darbuotojai sugalvojo, kaip galima būtų taupyti dizelino sunaudojimą, manevruojant kiemuose. Ir maždaug apie 5% taupimas manevrų metu. Dabar jau gerai pamenu, tas kiekis, tai yra per savaitę apie 6 tonas dizelino. Tai yra 120 automobilių bakų. Ir tai yra paprasta darbuotojų inovacija, kurią mes skatiname organizacijų daryti. Tai aš labai tikiuosi, kad mes čia irgi nesustosim, mūsų darbuotojai irgi bus išradingi. Tai tiek tie dideli dalykai gali prisidėti prie tvarumo, bet ir tokie atrodo neženklus, bet pamatavus visai didelį efektą duodantis dalykai prisideda prie to tvarumo ir, sakyčiau, ir pilietiškumo, ar ne, skatinimo, nes visi paskui mes ir kvepuojam to oro su CO2. Nu, čia, vat, matyti, yra tas kartu, reiškia, tas duetas, strategija ir kultūra, ne, čia turi unisono, taip sakant. Tai, vat, jeigu strategija jau link tvarumo, tai, reiškia, turim ieškoti tų poveikio priemonių, kad ir kultūra keistųsi, net ir tokiose iniciatyvose. Taip. Bet tai įdomi dalis apie tą intermodalumą. Aš, reiškia, nemažai čia girdėjęs ir klausęs ir apie tą patį Nemuno įveiklinimą, įdarbinimą, ne, ir ten irgi, kai paskaičiuoja fūrų kiekių, kuris ten gali sutilpti vieną baržą, nu, atrodo, labai geri skaičiai ir turim tokią fantastinę infrastruktūrą, bet dar taip, nu, turbūt, kad dar vat toj komunikaciniai stadijai. Taip. Bet, Adai, jūs labiau vis tiek, jūs pirmieji jaučiat verslo, nu, pulsą tokį arba verslo ketinimą, nes jie ateina pas jūs, jeigu taip labai paprastai, jie ateina skolintis ateičiai ir jūs tą ateitį jau maždaug prognozuojat. Kiek jau ten yra to sumanimo arba numanimo vat, įveiklint, įdarbint, apkrauti šitas, reiškia, infrastruktūras transportinės. Pastebit kažkokias tendencijas, ar lūžį, ar imant kitus sektorius, imant gamintoje paprastą, imant ten, nežinau, kepyklą, imant kažką kitą, kas nėra gal tiesiogiai transporto sektorius, taip, tai yra jų kasdienybė tai sugalvoti, bet jūsų klientas, tai jisai, nu, jo biznis kitoj vietoj, jis, jam tai yra atrodytų tik tai dalis kaštų arba dalis veiklos. Čia kokią pozityvo įneštumėt su įžvalga? Turiu pozityvą. Gerai. Kaip tik paruoštą pozityvą. Pasidėjau. Mes banke organizuojam kasmetydę CFO forumą, kaip tik šį ketvirtąjį. Ir prieš jį pasiruošdami darom jau 11 metus iš eilės, su berods, jeigu būtų visiškai faktiškai teisingam, per COVID berods vienais metais nevyko. Aha. Apklausėm Baltijos šalių finansų vadovus įmonėse, kurių metinė apyvarta yra didesnė nei 20 milijonų. Uh-huh. Šiemet surinkom 300 atsakiusiųjų, kas turbūt visai reprezentatyvi imtis. Uh-huh. Tai visų paslapčių neišduosiu kol kas dar, bet akivaizdžiai matosi judėjimas, tai vat žingsnis atgal, klausimai apie finansinę rizikas, apie jauseną, būseną, yra tam tikra dalis klausimų susijusių tvarumu. Tai šiuo metu noriu kalbėti apie tvarumo klausimus, ten matom metai iš metų augančią proporciją finansų vadovų, kurie sako, kad su tvarumu susijusios iniciatyvos mums yra reikšmingos, mes jas vystome, apie jas galvojame. Ir turbūt dar įdomesnis kampas yra, kai mes klausime, kokie yra iššūkiai susiję su tvarumu. Sprendžiant iš to, kokie yra iššūkiai, mes darome išvadą, kad verslai iš tikrųjų jau sukišia rankas iki alkūnių į tą klausimą, nes tie klausimai, kurie jiems kyla, ir logiškai ir turėtų kilti. Jau pradėjus daryti. Jie nėra teoriniai. Taip, tai čia tokia va gal viena perspektyva. Kita perspektyva, kalbant apie vat, transporto sektorių, mano galva, jis yra labai įdomus, nes jisai
panašiai kaip bankas, jis prisiliečia prie daugybės kitų sektorių, ne, nes daugybė taip. Daiktų yra transportuojami vienai par kitaip. Vienas globalus pasaulio bankas padarė neseniai tokį tyrimą, apklausė šiek tiek daugiau nei 300 verslų, 80 tūkstančių verslų globaliai. Taip. Ir juos suskirstė į dvi dalis, pirkėjai ir pardavėjai. Ką tai reiškia? Pirkėjai tai yra tie galiniai produkto, tai yra pardavėjai yra galiniai produkto pardavėjai, tokie kaip IKEA, Microsoft, Amazon, žodžiu, kurie parduoda galiniam vartotojui. Ir žodžiu, yra tie tiekėjai, kurie vat, jiems tiekia kažką. Tai. Ir jie suskirstė pagal industriją, technologiją, finansai, sveikatos apsauga ir taip toliau ir panašiai. Ir jie paklausė vieną klausimą. Kokia proporcija vat, šitų verslų turi klimatui neutralius tikslus? Ir toj kategorijoje, kurie yra galinio produkto pardavėjai, priklausomai nuo industrijos, ten galbūt varijuoja nuo, nežinau, 75-80% iki galbūt ten 30. Bet esminis faktas yra tas, kad jų tiekimo grandinėje yra vandenynas skirtumo, ta prasme, kad jų tiekėjai nieko panašaus dar nėra apsibrėžę. Tai šitoj vietoje aš, sakyčiau, norėčiau tokią terpti perspektyvą, tvarumas kaip galimybė tau kaip tiekėjui pajudėti iš kategorijos man apie tave skauda galvą į kategoriją, o aš tu esi mano sprendimo dalis. Super. Tam tikro net ir šanso, o gal ir konkurencinio pranašumo elementas. Taip, žinoma. Nes čia turbūt, kad čia kalbėjom ir mes prieš laidą, ne? Jeigu tai būtų vien tik ekonominio naudingumo sprendimas, jie tai jau būtų padaryta. Taip. Ne? Nes nu, turbūt, kad skaičiuot moka visi versle, nu, tikėtina. Ne? Tai kadangi tai yra vat, dar plus ne, tokių kai kur lyderystės, kai kur naujovės, kai kur kultūros, kai kur apskritai tokios politinės valios arba stuburo tam tikro pasakyt, kad einam ten, nesiblaškom, nes taip yra ir tokie dalykai. Tai čia dėl to tas sudėtingumas, kad dar vis kol kas turim tokią paletę tų argumentacijų ir tarp jų jau reikia susigauti. Bet šitas rakursas labai įdomus. Ir jį galima netgi išskaidyti lygmenimis, ar ne? Tai pirmas dalykas, aš esu kaip žmogus, ar ne? Tai aš irgi renkuosi būti tvarus, netvarus. Tada, okei, aš dirbu organizacijoje. Ta organizacija renkasi, ar ne, ta bendruomenė renkasi, ar ne, ir galbūt tai gali būti tos bendruomenės konkurencinis pranašumas tvarumas, kaip, pavyzdžiui, mes save pozicionuojam, kad tai yra mūsų konkurencinis pranašumas. Tada šalis. Taip. Šalis lygiai taip pat gali pasirinkti, mesgi žinom, Estija pasirinko kelią ar ne inovacijų, nežinau, ar jį dar tebėra laikoma. Kosta Rika sustabdė miškininkystę ir pasidarė tvaraus turizmo centras. Tai yra pozicionavimas valstybės taip. Ir tam tikra prasme ir ekonominio valstybės vystymosi kryptis. Ten lygiai taip pat tos tvarumo sertifikatus šalis iš šalies galės išsipirkti ar ne, ir čia klausimas, kur tu nori būti. Tai mes, kaip geležinkeliečiai ir geležinkeliečių bendrovė, norėtume matyti tuos visus lygius ir kalbėti apie juos visus. Tai pirma, ką aš kaip darbuotojas padarau, kur va puikus pavyzdys, kad galima turėti iniciatyvą, kuri pakeičia visai, padaro visai nemenkai įtaką, kaip aš kaip organizacija elgiuosi ir kaip save pozicionuoju. Ir taip pat labai norėtųsi, kad ir mūsų šalis tą pozicionavimą savo atsisakytų, ar jį nori tokį turėti ar ne. Nes šiandien dienai jo tiesiog to atsakymo nėra. Ir čia jau prisidės, aš manau, tada prisideda ir bankų reguliavimas, visai kitaip gali žiūrėti reguliacinės priemonės ateinančias iš Europos, gali būti pirmas įgyvendinantis ir rodantis pavyzdį, tai čia turbūt yra dar kiti valstybės konkurencingumo aspektai. Man kita vertus, aš taip irgi, kadangi tenka prie strategijų prisiliesti, tai lygiai taip pat tas dabar, reiškia, tvarumo tematika, nu, visur ir visi tikrai ieško būdo, kaip tame būti. At, kas man labai patinka, tai kad pradėjus tai monitorint, nu, at galų gale ataskaitos, tam tikras tvarumo auditas ir panašiai, mes galų gale net ir tiksliau susiskaičiuosim. Taip. Ir lygtai ta gal ir poveikis, dabar tai toks yra tokia ultimat
poziciją, kad, na taip, štai tiek duomenų turim, tiek transporto, tiek taršos, tiek, bet vat vienos įmonės lygyje tas poveikis, ne, jis toks, nu, vat, tų pačių metodikų šiuo metu irgi yra paieška ir auditoriai lygiai taip pat sprendžia, kaip čia reikės patikrinti ar įsitikinti, tai čia gali būt, kad tai iš ties, turėsim daug tikslesnį vaizdą, kai tai pradės dar labiau gyventi. Tai čia pavyzdys, žinai, Ugniau, yra su tuo pačiu CO2 sertifikatu, kokį mes kelią praėjom. Atrodo, atėjo noras patiems sugalvoti, kaip suskaičiuoti ir klientams parodyti, tai kokią įtaką padaro. Na ir pradedam ieškoti metodikos. Metodikos tokios, kaip kurią taikytų visos įmonės, visose valstybėse vienodai, nes atrodo, tai CO2 emisijų skaičiavimas, tai kažkas tai tokio bendro ir tikslai yra, ir jos, na, kaip ir nėra, ir atrodo, kiekviena šalis gali susiskaičiuoti savaip, kaip jinai nori, ir tada jau obulius tikriausiam pradėsim matuoti ir žiūrėti, tai va, ateina iniciatyvos iš Europos Sąjungos šitais klausimais, bet vėlgi atrodo, kartais dėl tam tikrų priemonių galima būtų susitarti ir turėti tada vienodą bazę, nuo kurios mes pasimatuojam, pasilyginam. Ko reikės bankui, kokių duomenų? Dabar turbūt pagrindinė problematika yra surinkti duomenis. Taip. Ir kad tie duomenis būtų iš tikrųjų konkretus ir tikslus. Taip. Ir kurios pagal juos paskui bus galima kažkokius daryti sprendimus. Mes turim komandą, kuri važiuoja pas klientus, ir mes turim įsikėlę savo tikslą, kiek tų susitikimų per metus tą komandą turi įvykdyti. Okay. Tai vėl, tai bankas kaip partneris judėti į priekį, nelazdos ir morkos žodžių kanalas. Taip. Žiauriai įdomu. Aš klausydamasis jūsų prisiminiau vieną toks, yra toks posakis ten apie turtingą žmogų, reiškia, kad neklausim, kaip ten, iššūkis yra ne kiek turto tu sukaupi, kad būtum turtingas, o koks žmogus tu turi tapt, kad būtum turtingas. Tai reiškia, vat, čia tas vos ne tas, kaip čia kelias į skaistyklą, ar čia Mozės 40 metų, reiškia, tam, kad virsmas įvyktų. Ir tai man tada apie tvarų pokytį. Nes lazda su morka turi vieną didelį minusą, kad kai dingsta lazda arba dingsta morka, dingsta motivacija tai daryti. Tai čia turbūt gal puikus kampas apibendrinti mūsų susitikimą. Ir labai gražiai mes turbūt nuo plataus tvarumo atėjom prie konkrečios taršos, bet visgi vėl grįžom prie plačiaja prasme tos tvarumo sąvokos, kuri yra visiškai kasdieniuose netgi sprendimuose, pasirinkimuose. Gali būti labai kietai KPI-suose, ne, gali būti veiksmuose, kuriuos galim daryti, kad užauktumėm arba taptumėm tokiais, kurių, kaip sako Teglė, nebereikės reguliuoti, ne, nebereikės ganyti, galbūt nebereikės prižiūrėti ir tai bus pakankamai savaime suprantama, kad žiūrėk, štai kaip kažkada nežinau, ten ne vietoj padėtą daiktą pasimti atrodė visai normalu kur nors statybose, o dabar atrodo nebenormalu. Ne, ir net nekyla klausimo, kad nenormalu. Ne, nu, kažkokia... Šiukšlę per langą išmesti, atsimenat? Be jokios abejonės. Jo. Šiandien apie tai galvoju. Ne. Nežinau, niekai, kodėl, bet šiandien man kyla tos... O prieš mane stovėjo mašina ir atsidarė langas ir galvoju, iškristų šiukšlę ir galvoju, būtų wow. Būtų jau būtų ne? Keista, ne? Kai tu tarpu kiek čia taip. Metų atgal, kokie 25 turbūt dar taip atrodė į griovį ir... Visiškai, o kam trūkdo? Ir čia jau keliaudami turbūt po kitas šalis galim pamatyti dar tokių vat, jau akį rėžiančių dalykų. Tai labai ačiū. Aš tai čia dar kokius 5 kartus su jumis turbūt mielai susitikčiau pasišnekėti, nes labai įdomu ir pamatyti. Ir to pačiu platų paveikslą, ne tokia tendencija, bet ir labai ją įžeminti į konkrečias priemonės, į konkrečius veiksmus, kuriuos atliekat jūs tiesiogiai industrijoje, kuriuos atliekat jūs kaip įgalinantis arba kaip instrumentas, reiškia, ekonomikui. Tai labai labai jums ačiū už pokalbį. Dar kartą pristatysiu pabaigai, kad jeigu kas klausėsi ne nuo pat pradžių, kad žinotų, kad su mumis buvo ką tik tai Eglė Šime, krovinių vežimo geležinkelių bendrovė, LTG Cargo generalinė direktorė ir Tadas Jonušauskas, SEB banko verslo bankininkystės tarnybos vadovas. Ir mūsų tema iš tiesų apie tai, kaip didysis tvarumas plačiaja prasme gali gyventi labai paprastose iniciatyvose ir tada jau aišku tikėtis to domino efekto. A ne, kai vienas gimdys kitą, viena iniciatyva vysis kitą ir kai pagausim tą tokį, nežinau, vat, sniego gniuštės kažkokį efektą, tada galbūt galėsim pasakyti, štai gerokai gražesnį pasaulį atiduodam naujoms kartoms. Ačiū labai, aš Ugnius Savickas, šiandien buvom Verslo tribūnos pokalbyje, susitikime kitose podcastuose.